4年に一度の無差別の大会になります。フルコンタクト空手界最強最大の大会になると思います。空手は日本が発祥の地なんでですね、男子においては日本が王座を死守してきています。昨年の9月にポーランドで世界大会を開催したんですが、その中で重量級を制したリトアニアの選手エバンタス選手、この選手はヨーロッパで最強の選手ですね。世界チャンピオンになったことによってすごい自信をつけてね、この大会に挑んでくると思います。ナイスミッシュ。Koks jūsų tikslas šiame čempionate? Laimėt. Tai svarbiausias karate renginys keturių metų ciklo tikslas. Tai tiesiog yra svajonė. Tai reiškia, nuo pat pradžios, kada pradėjau sportuoti, tai iš mano gimto miesto pas mano pirmą trenerį Vladimiras Ivoško treniravosi Donatas Imbras, treniravosi mano dabartinis treneris Lukas Kubilius, jie visi siekė to tikslo, jiem buvo tas tikslas labai arti, nu, to tikslo jie buvo, tai mane nu, tai įkvėpė, kad norisi būti pirmuoju, norisi padaryti, nu, sukurti istoriją. Ir išpildyti tas savo ir gal kitų svajonių. Geras, stiprus kovotojai. Tiesiog. Tos savybės, pažiūrėjau, kelia būti. Taip, jie nepasiduoda, bet taip pat kaip ir nepasiduosim mes. Tai labai panašiai viskas. 今回の世界大会に全てをかけるという、次はないという気持ちで臨むという覚悟を持ってやってます。日本の、キャプテンとして、必ず王座を死守するという気持ちで臨みます。今まで夢の舞台だったので、小さい頃から見てたでっかい舞台なので、まずそこに出れたことがすごい嬉しいんですけど、一回一回はちゃんと勝って、その自分自身がちゃんと成績を収められたらいいなと思います。今回今までの大会で一番厳しい戦いになるんじゃないかなと思いますね。女子はですね、リトアニアのやはり重量級で世界チャンピオンになったブリジタ選手、日本の王座を脅かす存在になると思います。padaryti atlikti geriausią savo pasirodymą. Ar tai reiškia nugalėti? Taip. Visuomet turnyro metu fokusuojamės tik tai į tą kovą, kuri yra sekanti. Tai taip pat planuojam daryti ir šiam turnyre fokusuotis į tą kovą, kuri yra ateinanti. Po jos sekančią ir taip žingsnelis po žingsnelį. Japonai yra labai greiti, motyvuoti ir nepasiduoti. Aš manau, kad visi yra labai pavojingi ir kadangi pateko į šį čempionatą, tai kiekvienas yra vertas dėmesio.結構あります結構海外の選手は圧力が強いので、その圧力に負けないように絶対に優勝しています。今回はすごい体格差が出る。恐怖心もあります。いや、楽しみかも。
世界、日本は王座を守れるか。新極真空手第13回全世界空手道選手権大会、10月14、15、東京体育館にて開催。チケットピア、ローソンで発売中。